bendras. Tai mintys tikrai geros. Kaip ir minėjau, praeitą savaitę po rungtynių tikrai labai džiaugiuosi ir didžiuosi vaikinais jų atliktų darbo aikštėje, tuo visų intensyvumų, tuo visų norų, ugnelė, užsidegimų. Tai tikrai, manau, ir turėjau ir žiūrovom patikti rungtynės ir, kaip ir sakau, tiek džiaugiuosi ir didžiuosi vaikinais, kokį jie nuo pat pirmos minutės įnešė intensyvumą, kokią norą parodė rungtynių metu, tai, kaip sakyt, vaikinam didžiausios pagyros tik tai už tai. Ypač pirmom kėlinį netruko daug aštrių perdavimų iš aikštės gilumosios kraštų. Čia toks buvo planas ar tiesiog taip galas? Taip, žaidimo planas, norėsiu agresyvumo, kuo daugiau atakuota zonas su dideliu greičiuku, paskui ir pirmą įvartį iš tokios situacijos pelnėme. Tai buvo žaidimo planas, vaikinai vykdė 100%, tai didžiausias džiaugsmas treneriui. Daug laimėtų dvikovų, puikus presingas vietomis, daug perimtų kamuolių. Kiek džiugina toks žaidėjų kovingumas? Tai kaip ir minėjau, džiaugiuosi, didžiuojasi tuo, nes vaikinai parodė, ką gali. Ir ką dar, kiek dar turi tokio potencialo į priekį judėti, parodė, kad kovoti mes galim ir kad sezono eigoje mes tai ir darysim. Nes, kaip sakau, šiandien ir per pertrauką vaikinam, kad pirmam kėlinį užkėlėt kartelę labai aukštai ir mes neturim teisės jos nuleisti. Vadinasi, stengsimės, aišku, bus geriau, bus silpniau, bet stengsimės visą laiką tą tokį ugnelę, tą tokią aistrą, tą tokį greitį viską parodyti, kiek įmanoma daugiau ir kiekvienose rungtynėse. Su kiekvienom rungtynėm aiškėja tie komandos kontūrai, kaip manot, kiek ši komanda bus kitokia nuo to, ką matėme praėjusį sezoną? Tai mano nuomonė labai bus kitokia, vien dėl to, nes iš praeitų metų tik keli žaidėjai likė, tai faktas, kada pasipildo nauji žaidėjai, tai tas ir veidas visai kitokios, komanda adaptuojasi prie naujų žaidėjų, stengiasi išryškinti jų gerasias savybės, tai faktas, kad kadangi ir turim visai kitokio profilio žaidėjus negu praeitais metais, tai ir tas veidas kardinaliai yra kitoks ir stengsimės parodyti savo geriausias savybės tuo pakeistu veidu. Ir dabar kitos sekančios rungtynės, su ko bus žaidžiamos, koks tas tolimesnis planas? Tai iki sezono pradžios lieka 3 savaitės ir 2 draugiškos rungtynės, tai vasario 19 dieną žaidžiame su Transinvest komanda ir vasario 25 dieną žaidžiame su Šiauliais, bus tokia kaip generalinė repeticija, tai laukia ilgas kelias, laukia įdomus varžovai iki sezono pradžios ir kaip ir praeitą savaitę vėlgi noriu pakviesti visus žiūrovus ateiti, palaikyti ir jau mes stengsimės parodyti, ką šiandien matėte ir dar gal ir geriau, nes niekada ne visada yra kur tobulėti. Ir sergaliams turbūt aktualus klausimas dėl papildymo, ar dar gali jo tikėtis, ar negali to sakyti? Visko gali būti, kaip sakyti, rinka yra atvira. Nuolat žiūrime tų naujų pastiprinimų ir laikas parodys, gali būti pastiprinimas, gali ir nebūt. Šiai dienai esu absoliučiai, nėra nei vieno vaikino, kuriuo nesu, kažkiek esu truputį nusivylęs, absoliučiai visais esu patenkintas, didžiuojusi tai, ką jie daro treniruočių procese, kiek darbo įdeda, realiai turime labai sunkias intensyves treniruotės ir po viso to jie dar sugeba parodyti gerą intensyvumą rungtynių metu. Tai, sakau, sekam rinką, žiūrim, dėl papildymo laikas parodys. Ačiū.